mes čia susirinkom žaisti kelingo, kitaip aš to pavadinamo. Pagrindinis žaidimo tikslas yra savo komandos štokus davaryti kuo arčiau judos šaškis. Vyksta strateginis žaidimas, galima išmušinėti priešininko, kad stengtis kuo arčiau davaryti tiesiog. Jeigu ledo tikriausiai gali žaisti net ir pas mažiausias vaikas, svarbu tiesiog dastumti, o ledo tikrai nėra sunku dastumti šitą štoką. Štokai yra įvairių rūšių, yra ir vasarinių štokų, kuriuos galima žaisti nesfalto, todėl žaidžiamas ištisus metus galima žaisti. Mūsų šalyje tikrai nėra labai populiaru šiaip iš tiesų. Bet dabar mokyklose pradėjo vis dažniau statyti kelingo aikšteles ir šis žaidimas vis populiarėja mūsų šalyje. Čia tikrai yra ką veikti, yra ką užsiimti.